Vyriausybė pritarė darbo kodekso pakeitimams, dėl kurių buvo sutarta trišalėje taryboje. Darbo kodeksas keliaus į Seimą ir tikimasi, kad įsigalios nuo Liepos. Vyriausybė pritarė, kad metinės atostogos bus 20 darbo dienų. Taip pat, kad darbuotojas per savaitę gali dirbti ne daugiau 60 valandų, įskaitant papildomą darbą ir viršvalandžius. Taip praplėstos profsąjungų teisės išsireikalauti iš darbdavio norimą informaciją. Vyriausybė pritarė ir kad pašalpos bedarbiams bus mokamos ne 6, o 9 mėnesius. Tačiau taip ir nepavyko rasti sutarimo dėl to, kada darbuotojai gali skelbti streiką ar lokautą. Taip pat nesutarta dėl terminuotų darbo sutarčių. Vyriausybė tikina, kad dabar būtina priimti tokį darbo kodeksą, dėl kurio nuspręsta, o vėliau Seimas galės tikslinti atskiras nuostatas. Anot profsąjungų, vyriausybės palaimintas darbo kodekso variantas toli gražu nėra tobulas. Tiek darbdavių, tiek profesinių sąjungų tam tikras susiskaldimas ir vienos pozicijos nebuvimas tiek iš profesinių sąjungų pusės, derybininkų profesinių sąjungų, tiek iš darbdavių. O iš kitos pusės buvo jaučiamas didelis vyriausybės žmonių ir paties premjero ir jo žmonių spaudimas daryti vienokius ar kitokius pakeitimus, nepaaiškinus netgi argumentų arba tie argumentai buvo nepriimtini. Tai čia yra vertinimo dalykas. Aš manau, kad esminis dalykas, ką mes ir žadėjome, kad suteikti kuo daugiau įgalinimų ir įgaliojimų darbuotojų atstovams derėtis. Derybos buvo atvertos, buvo atverti skyriai, dėl kurių galima derėtis. Ir tiesiog tiek vyriausybė aktyviai dalyvavo, savo poziciją pasakė, bet derybos yra derybos, nėra vieno laimėtojo. Mes irgi nesam galbūt patenkinti, nes kai kurios siūlymus vyriausybės taip pat nepavyko susiderėti.